naudodamiesi NHS lietuvių kalba Nacionalinė sveikatos tarnyba tinklapiu galite greitai rasti arčiausiai jūsų esančią polikliniką. Jums reikia žinoti tik savo pašto kodą. Radus arčiausiai esančią polikliniką, jūs turėsite oficialiai užsiregistruoti joje kaip NHS pacientas. Tiesiog užsukite į polikliniką, paprašykite registracijoje formų ir pristatykite jas atgal į registratūrą. Kai kuriuose šeimos gydytojo poliklinikose jūs gali paprašyti registruojantis įrodyti savo tapatybę, ypač tokiu atveju, kai registruojate savo globojamą vaiką. Taip daroma tam, kad būtų galima patikrinti jūsų duomenys centrinėme NHS pacientų registre ir kad jūsų turimi medicininiai duomenys būtų perduoti naujai poliklinikai. Jeigu jums reikalinga pagalba, kai nedirba šeimos gydytojas, skambinkite numeriu 111, kad pasikonsultuotumėte nedarbo metu.